Laive pribėgo vandens, gal prilijo ar per kažkur pribėgo, nežinau. Žada pašalti, reikia išsiurbti. Tai va, paėmiau tokį dangtelį, išgręžiau 2 skylės. Į vieną skylę įstatysiu šlangutę. Taip va. Tada įmam stiklainį. Ir per šitą didelę skylę bandysiu siurbti su dulkių siurbliu. O tada per šitą galvą bandysiu siurbti vandenį. Vanduo turės susikaupti stiklainį. Žada pašalti iki minus gal 10 net. Tai tą vandenį reikėtų man kaip nors pašalinti, išsiurbti. Štai kaip dabar mano tas laivelis atrodo. Žiemą. Snieguotas visas tas laivas, snieguotas. Va čia priekyje yra tokia vieta, kur tas vanduo susikaupė, va šiek tiek. Čia jisai. O, nelabai, čia daug kokia stiklinė. Ir dar yra gale. Matosi tas rusvas. O, jis netgi su ledukais šiek tiek. Čia ledas, o. Pusę vandens išmesiu tiesiog. Na, pabandysim, kas čia iš to mano įrenginio gavosi. Reikia jungti pirmiausia siurblį. Puikiai. Praktiškai sausai išsisiurbė. Taigi po dugnu. Na, čia atėjau dabar dar į priekį. Čia pasirodo irgi yra ledukas. Nu, bandysim dabar siurbti čia. Puikiai. Štai jisai. Sakyčiau, labai sėkminga čia mano operacija buvo. O čia tik ledukų gabaliukai beliko, va čia.